ne tik rytais, bet ir vėlesniu dienos metu, gal ir vakarais įsijungėte, netrūksta čia įdomių filmų ir vienas toks filmas bus rodomas šį vakarą. Tai Lietuvoje tikrai daug dėmesio sulaukęs filmas, pavadinimo Meistras ir Tatjana, tai yra dokumentinis filmas apie lietuvių garso fotografą Vitą Lutską, apie jo gyvenimo peripetijas. Na, o apie šį filmą mes kalbėsime su filmo Meistras ir Tatjana prodiuserė Dagnė Vildžiūnaitė. Labas rytas, Dagnė. Labas rytas. Tai aš jau šiek tiek užsiminiau, ar ne? Filmas dokumentinis, kurtas lietuvių, Giedrė Žickytė, lietuvių režisierė, yra šio filmo režisierė ir jis pasakoja apie Vitą Lutskų, jo meilės istoriją. Papasakokite plačiau apie šią asmenybę ir apie patį filmą. Taip. Šitas filmas prasidėjo iš tikro, jo idėja gimė Giedrė Žickytė, kurią kaip ir kažkuria prasme pasiūlė dar tuo metu, kai jis studijavo žurnalistiką, jos dėstytojas amžinatilsis Skirmantas Valiulius, kuris tik buvo užsiminęs, kad egzistavo toks fotografas ir tuo metu žurnalistas iš Olandijos ieškojo medžiagos apie jį Lietuvoje ir Skirmantas pasiūlė Giedrei padaryti interviu su tuo žurnalistu. Jis padarė interviu ir medžiaga kažkur užsiliko, pasidėjo nuo studijų metų ir po kažkiek laiko jinai vėl atrado savo studijų medžiagą ir pradėjo gilintis į istoriją ir jai pradėjo vertis labai daug klausimų, iš tikro, susijusių su Vito istorija. Nes nuotraukos nuostabios, bet apie jas mažai kas žino. Jinai klausinėdavo aplinkų, žmonės nieko nežinojo ir taip jinai pradėjo gilintis, susitikinėti su žmonėm ir paaiškėjo, kad už Vito Lutskaus gyvenimo slypi didžiulė drama, apie kurią dar ir tuo metu, kai Giedrė kūrė filmą, niekas nelabai norėjo kalbėti, nes jo gyvenimas baigėsi labai dramatiškai. Galbūt nereikia atskleisti tiems, kas nematė, bet istorija iš tikrųjų yra labai dramatiška. Jisai buvo didelis kūrėjas, tikrai iš didžiosios raidės kūrėjas, labai išsiskyręs tuo metu Sovietų Sąjungoje, kadangi kūrė tokią dokumentinę fotografiją. Jisai keliavo po visą buvusią Sovietų Sąjungą ir fotografavo gyvenimą, kas tuo metu nebuvo įprasta fotografija, kuri buvo ganėtinai pastatyta ir perteikdavo pasaulį tokį, kokį reikėdavo matyti. Vitas buvo šiek tiek. Daug naujienų nebūdavo, ar ne? O, tikrai ne. Ir tai yra viena filmo linija apie jo kaip kūrėjo kelią, apie jo pasiekimus. Kita linija yra nepaprastai graži jo meilės istorija. Nes su tikrai gražuolė žmona Tatjana Lutskienė. Su labai tikrai gražia moterim. Ir daugelis sako, kad turbūt pačios gražiausios jo fotografijos yra būtent tos, kuriuose mes matome jo žmoną Tanę. Nes jis atskleista iš tikro nepaprastai gražiai ir čia daugelis moterų žiūrėdamas šį filmą svajoja, kad ir jas kas nors taip pamatytų, kaip pamatė Vitas Lutskus. Bet tai yra ta gražioji jo gyvenimo dalis, tačiau kita vertus jisai gyveno tikrai sudėtingo režimo metais, kuomet jo kaip kūrėjo galimybės buvo labai stipriai varžomos. Ir visą tai apibendrinantis faktas yra tai, kad jisai taip ir negalėjo turėti savo autorinės parodos. Nepaisant to, kad buvo žinomas bent jau fotografų rate visoje Sovietų Sąjungoje. Pasivažiuodavo svečiai iš įvairiausių kampelių, tiesiog su juo susipažinti, pamatyti jo nuotraukų, kalbėti, diskutuoti, rodyti savo darbų, tačiau pats kaip kūrėjas jisai negalėjo pristatyti visuomeniai savo kaip autoriaus parodos, nes jis buvo uždraustas, jisai rodė per daug. Mes prieš akimirką kalbėjome apie taip Vitą, apie jo gražulę žmoną Tatjaną, apie jos tikrai gražias nuotraukas ir tai, kaip Vitas Lutskus, fotografas, ją pamatė, ar ne, ir štai kaip tai galime matyti filmo ištraukas, kuriuose ir atsispindė nuotraukos darytos prieš kelis dešimtmečius. Tai ir yra Vitas Lutskus ir jo žmona Tatjana. Kodėl aliuzija į Michailo Bulgakovo romaną Meistras ir Margarita? Iš tikro, istorija. Apskritai šito filmo kūrimo istorijas buvo kuriamas gal 5 metus, jeigu taip nesuklysiu, 5-6 metus, iš tikro labai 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 ilgai. Ir įvyko daug linksmesnių, liūdnesnių įvykių ir panašiai buvo su pavadinimu. Mes ilgai ieškojom su Giedre pavadinimo ir tiesiog vieną dieną jinai paskambino, sako, o jeigu vat, Meistras ir Tatjana. Man iškart pavadinimas tiko, aš sakau, tikrai taip, labai gerai. Ir tik vėliau,
mes supratom, kad jisai gali turėti sąsajų būtent su Bulgakovo kūriniu. Ir tik tai, kai supratom, tai pradėjom pamatyti labai daug paralelių iš tikrųjų. Apie taip, istoriją, kurioje moteris išlieka ir yra kažkuria prasme stipri, apie žmogų, kurį sužlugdo sistema, kuris galiausiai išskrenda. Tai buvo iš tikrųjų netikėtos paralelės. Taip. Pavadinimas atkeliavo pats. Ir, pavyzdžiui, Tatjana išsaugojo jo darytus kadrus, fotojuostas ir panašiai kaip ir romane, ar ne, Margarita įkvėpė jį toliau rašyti. Gerai, ačiū, labai gražus pokalbis. O dar gražesnis panašu, kad filmas tikrai paliesintis jūs, įsijungite šį vakarą pusė dešimtos, jeigu neklystu, ar ne, vakare? Taip, labai. Meistras ir Tatjana, tikrai gražus filmas. Ačiū Jums, geros dienos.